Bet aš nebėgau ir nesiruošiu bėgti, aš nei kiek nebijau, nepergyvenu, nesinervuoju, tikrai aš nebijau. Šampūną, muilą ten, visi rašo, kad muilą reikės, va taip, opa, opa, šito dalyko aš irgi nebijau, gal visai įdomi patirtis, žmona džiaugsis, va Jėzų. Tai dabar noriu važiuoti į kalėjimą, nieks nekelia ragelį, vietų nėra. Sakė rašyti prašymą, tai man toks natūralus klausimas. O jeigu prašymo nerašysiu, tai sėdėti nereikės? Tai žodžiu, jeigu bandyčiau su gerbėjais lipti per tvorą, tai išmestumėt atgal? Taip, vienareikšmiškai. O namie galiu atlikti? Ne. Bet kadangi aš įžymybę, gal padarysit išimti? Gerai, policija atvažiuos jūsų pasiimt. O, baladoja duris. Tai gerai, tai žiūrėkit, ašgi jums sakiau. Man reikia susidėti daiktus ir nusipirkti maisto. Tai jūs turite laiko, ko atjūs per gesinę gelbėjimo tarnybą. Tai jūs duris ketinat laužti, ne? Jo, laužiam. O, įlipo jau per langą. Policininkas. Jau įlipo per langą. Toj bus bairis dar. Tikri kovotojai nebėga. Run. Visio, viskas. Palikit, neprisidengit vaikais, neprisidengit vaikais. Let's all say goodbye in a fun silly way. It's how we end a happy day.